Sveiki, bičiuliai. Randuosi kiek savo neįprastoje vietoje, tai Lietuvos sporto universitete. Kaip ir minėjau, nauji metai ir naujos laidos, nauji projektai papildistas YouTube kanale. Kas nesekate, neprenumeruojate, būtinai pasispaudžiate, nes bus daug, daug naujos medžiagos. Ir šalia manęs sėdi, o tiksliau sakant, aš sėdžiu šalia, profesorė, galiu vadinti jūs profesorė? Oficialiai dar ne. Dar ne. Jūsų oficialus statusas? Docentė. Docentė. Docentė Jūratė Stanislovaitė. Teisingai? Taip. Jeigu galima, jūs prisistatykite mūsų žiūrovams, nes ne visi yra sporto universiteto studentai. Ir aš pats bijau asmeniškai praleisti tam tikrus jūsų nuopelnus. Jeigu galima, truputį, nes esat sporto pasaulyje jau kuris laikas. Taip, tai jau pristatė Lietuvos sporto universiteto docentė. Dėstau iš tikrųjų bakalauro ir magistro studijų programose apie tai, kaip treniruoti sportininkus ir jeigu taip siauriau pažiūrėt, kaip ugdyti jų greitumą, kaip valdyti treniruočių procesą atsižvelgiant į ne tik treniruotę, bet ir atsigavimą. Ir kitas klausimas, ką aš labai dabar įsigilinus, tai yra apie antidopingą ir saugų maisto papildų pasirinkimą. Tai tokios mano sritis dabar yra, pagrinde čia gilinuosi. Universitete tai jau 18 metų dirbu ir sporto pasaulyje šiaip esu nuo 7 metų. Sporto šakos įvairios mano buvo išbandytos, tai platus gan diapazonas. Tai jūs po universiteto ir likote? Taip. Tęsti savo akademinę veiklą? Taip, iškart po universiteto likau dirbti, vėliau doktorantūros studijos, taip ir... Dabar kiek liko dar jums iki profesūros? Žinokit, metai ne, čia nelėmė, reikia įdirbio gero. Ten reikia parašyti knygas, ten rašyti programą visą. Vadovėlius, tai ne tik vadovėlius, aišku. Bet po keliu einat? Moksliniai straipsniai, taip. Svarbu. Aišku, visi to siekia. Tai turi tikslą išsikėlusi? Taip. Ir tikslas kada planuojamas pasiekti? Žinot, reikia dešimtmečiais skaičiuoti, aišku. Penki metai, taip, sakykime taip. Aš 5 metų būsimo profesorė. Labai norėčiau. Suvarto, aš jums linkiu. Nauji Ačiū. Metai, nauji palinkėjimai. Taip, linkiu pasiekti profesūrą per 5 metus. Ačiū. Tai vat, žiūrovai, šiandieną mes turėsime tokią temą apie atsigavimą po fizinio krūvio. Nes, kaip žinote, mes visi sportuojam, vieni profesionaliai, kiti mėgėjiškai. Atiduodam save sporto salėse, įvairiuose kitose sporto šakose, bet... Visi mūsų procesai tikriausiai jau esate girdėję, kad vyksta būtent po fizinio krūvio. Tai todėl, kad būtų mums plačiau ir aiškiau, atvykau į svečius būtent pasikalbėti su mokslo žmonėmis, kad visa tai, apie ką šnekėsim, būtų pagrįsta mokslu, o ne kažkieno pasakojimais ir kažkieno patirtimi. Tai vat, pradėkime. Tai iš tikrųjų labai aktuali tema, kalbant apie atsigavimą ir pažiūrėjus mokslinę literatūrą, jeigu taip įsivaizduotume apdovanojimo piedestalą. Pirma, antra, trečia vieta, tai atsigavimą stato ant pirmos vietos ir aukso medalį kabina būtent atsigavimui. Antroji vieta yra mityba ir tik trečioji vieta yra treniruotė. Kodėl taip yra? Todėl, kad mes galim padaryti superinę treniruotę, nesilaikyti atsigavimo režimų ir tą treniruotę, vėliau tu gali elementariai išmesti iš krūdėžę. Efekto, maksimalaus efekto iš tos treniruotės, ko tu tikėjaisi, gali negauti vien dėl to, kad nesulaikai to komponento, sudėtinio komponento, tai yra atsigavimo. Jūs sakote, atsigavimas pirma vieta, taip. Antra vieta mityba, taip. Trečia vieta pati treniruoti iš savęs. Taip, kai kas sunkiai supranta, sako, tai ką, aš galiu iš vis treniruotis nedaryti. Ne, tai sakau, treniruoti yra svarbu. Sinergiška. Būtent, tai yra sudėtinės dalys treniruotės. Kas sako, yra geras, puikus treniravimas, tai yra krūvio ir poilsio derinimas. Nėra taip, kad daug kas įsivaizduoja, kad daugiau yra geriau. Kuo daugiau krūvio, kuo daugiau treniruočių, organizmas kompensuoja. Bet ateina laikas, kad jis sako, palauk, stop, jau tikrai traukiam rankinį stabdį ir reikia atsigavimo. Ir dažnai atsigavimas, daug kas nepaklauso šito rankinio stabdžio. Būtent, jie bando, motivacija, tas susivedimas treniruočių salėje, jo kompensuoja, užslėpia tą ir galbūt ir raumenų skausmą, ir nuovargį užgožia. Bet ateina laikas, kai jau kompensaciniai mechanizmai sustoja ir tada išlenda traumos, peršalimo lygos, persitempimai, persitreniravimai. Patys virusai kabinas, imuninė Būtent, sistema. Būtent imuninė sistema sėda. Ir kaip esu, organizmas ginasi, jisai traukia rankinį stabdį ir sako, stabdyk. Tai vat atsigavimas jisai pasidaro ypatingai svarbus, kalbant apie jau pasiekimų sporto atstovus, kada yra varžybinis periodas. Sakoma, kad laimi ta komanda, kuri sugeba greičiau atsigauti nuo vienų varžybų iki kitų. Ten jau treniruotis nebesvarbu.
varžybiniam periode, o svarbu yra atsigavimas. Tu viską, kaip pasakoma, padarėjai treniruočių pasirinkimo metu, ateina varžybinis periodas, viską lemia daugiausiai atsigavimas. Kur dar ypatingai svarbus atsigavimas, reikia atsižvelgti sportininko amžių. Su amžiumi mažėja pagrindinio to hormono, atsakingo už atsigavimą, tai yra augimo hormono. Ir jeigu tu gali su jaunu sportininku dirbti daugiau treniruočių per savaitę, intensyvių treniruočių, su suaugusiu sportininku, kuris yra virš 30 metų. Sakykit, o jeigu kalbėt apie amžių, jeigu įvardintume metais, kad suprasti, ties kokiu amžium būtent augimo hormonas pradeda pas sportininką mažėti ir jisai... Taip, žinokit, tai yra 18 metų ir palengva, metai iš metų, labai gražiai nubrėžta kreivė, mažėja to augimo hormono. O yra laikas, kada jisai visiškai jau nusmu... Aišku, su amžiumis, tai kaip ir sakau, jau turbūt kokia 70 metų, aš neatsimenu tiksliai skaičiukų, bet labai gražiai nuo 18 metų palengva jo mažė. Aišku, yra dalykai, kas gali paskatinti jo vis dėlto palaikymą. Amerikoje labai populiarios anti-agingo klinikos. Jo, taip, ir Europoje tikriausiai populiarėja. Taip, jau taip ateina, bet tai aišku, neorientuota į sportinius rezultatus, tai orientuota į šiaip... Žvaigždės. Žvaigždės arba komfortiškas žmonės, gyvenimo būdas. Žmonės, kurie nori sustabdyti lėtėjimą, senėjimą. Senėjimą būtent. Taip. Bet taip su amžiumi dėja mažėja. Ir mūsų patirtis treniruočių rodo, kad mes turėjom sportininkės, elito lygio sportininkės, kur virš 30 metų sportavo, per savaitę 2-3 intensyvės treniruočių padarydo ir puikiai pasiekė ir aukščiausių sportinių rezultatų, sugebėjo valdyti treniruočių procesą. Dar apie tą patį augimo hormoną. Šiaip visiems sportuojantiems, ypač sporto salėse, labai aktualus faktorius, kadangi visi eina sportuoti, ko nori, vyrukai raumenų auginti. Ir merginos dabar labai populiarėja. Ar jūs įsivaizduojate, tarkim, palyginus 20 metų augimo hormonų lygį ir, tarkim, 40 metų, ant kiek jisai jau skiriasi? Dabar bandau akysę matyti. Kartais procentais. Kad įsivaizduot maždaug. Iš tikrųjų, tai ten buvo parašyta su amžiumi nuo 18 iki 60 kažkelių metų, ten apie 80 procentų sumažėja lygis augimo hormono. Aš taip vizualiai matau tą skaidrę, matau tą schemą ir labai gražiai nubrėžta tas sumažėjimas. Tai galima sakyti, kad tikrai 40 procentų skirtumas nuo 18 iki 40 metų tikrai mes galim matyti labai ryškų sumažėjimą. Aišku, kaip ir sakiau, yra priemonės, kas skatina to augimo hormono lygį. Tai pirmas dalykas, aišku, pats fizinis krūvis. Jisai skatina. Kuris fizinis krūvis labiau skatina? Aišku, kad tai skatina intensyvus jėgos krūvis, kur dar, aišku, ir testosteronas suveikia. Ir nes, kiek žinau, ilgos treniruotės, tokios kaip kardijos atvirkščiai. Taip. Mažina. Jos priešingai. Reikia vis dėlto ir kad būtų testosteronas irgi, taip, irgi skatina. Čia, vyruka, taip, aišku, moterims jisai išveikia. Jo, bet tai vis dėlto tos intensyvios, trumpos jėgos treniruotės, galingumo treniruotės, jos gali paskatinti augimo hormonų išmetimą. Toliau pats pigiausias. Prinamiausias būdas, metodas, norint pagerinti augimo hormono išmetimo lygį, tai yra miegas. Nu, tai yra elementarus, paprasčiausias miegas, tas gilus miegas, kokybiškas miegas, kuris ir būtent gali padidinti to somatotropino augimo hormono išmetimo lygį. Bet ar jūs pastebėjote, kad dabartinė karta, ypač ir jauni žmonės, susiduria su miego problemu? Taip, tai aišku, viskas susijęs su ekranu, nebūtinai stresu, su telefono. Mėlynieji ekranai. Mėlynieji ekranai. Mėlyna šviesa tai yra topas ir yra rekomendacijos, kaip sportininkam pagerinti miego kokybę. Tai pirmas dalykas, venkit mėlynų žydrų ekranų. Telefonas, planšetės. Berods nuo 9 valandos reiktų. Taip, kada jau prasideda, kaip sakau, ir tamsa, jinai skatina ir melatonino išsiskyrimą būtent. O ta šviesa, jinai nestimuliuoja to melatonino. Tai... Man tekia matyti, aišku, ne Lietuvoje, tikrai užsienyje, yra akiniai, kurie būtent sugeba nuimti tą mėlyną šviesą ir kiek matė vat, sportininkai, ypač aš, tiesiog žmonės nesusitvarkantys su miego, jie tuos akinius vakarė dedas ir ten tada jau ir prie kompų sėdė. Logiška, televizijų. Iš tikrųjų taip. Teko pastebėti tokius irgi akinius? Man neteko tokių akinių, bet šiaip logiškai aš internetu domėjausi, kad galima nusipirkti ir Lietuvoje, man atrodo. Jo, bet tai logiškai visiškai paaiškinama, nes šviesa, jinai kaip tik nestimuliuoja to melatonino. Jeigu kažkam įdomu, galite pabandyti pasižiūrėti, pasigūglinti kažkaip blue light, vadinasi, berods kažkas tokio. Tai, kaip ir sakiau, augimo hormonų miegas pagrindinis dalykas. Toliau yra aišku ir maisto papildai, kurie skatina augimo hormonų išmetimą. Ar žinot konkrečiai? Arginas, ornitinas.
Argininas, ornitinas. Prieš miegą yra vartojami maisto papildai, prieš einant miegoti ir skatina natūraliai didesnį to somatotropino išmetimo faktorių. Žinokit, tai kiekiu tikrai nepasakysiu, yra turbūt dozavimas individualus pagal ir kūno masę, pagal amžių, bet tai va, tas, kas yra prieinama legalu ir kiek man tekė domėtis, tai argininas būtent, žinau, kad jis įkomponuojamas ornitinu, bet pačio arginino maždaug apie gramas vyrukams į dieną, nekalbant apie tai, kad daug kas mėgsta vartoti ištreniruotės dėl kitų poveikių, pojūčių, bet įtraukti kaip papildą į savo gyvenimą po gramą, berods ornitino 1:0.5 eina, tai būtų 1,5 gramo per dieną tiesiog vartoti kaip vitaminą. Taip. Bet čia aktuolu tikriausiai tiek daugiau sportininkams. Žinoma, aš sakau, reikėtų truputėlį atskirti, bet tos taisyklės galioja, ar tu būsi profesionalus sportininkas ar mėgėjas, jos vis tiek galioja. Žinoma, tai ir krūviai, aišku, galbūt krūvio apimtys, jos truputėlį skirsis, intensyvumas. Taip. Bet bendros taisyklės jos galioja visiems. Žinoma, tiek tas turi krūvį. Tikslą kažkokį. Taip, tikslai skiriasi galbūt, žinoma, vieni nori gerai atrodyti, būti sveikesni, fiziškai aktyvus, kiti siekia sportinių. Bet tos elementarios taisyklės jos galioja visur. Vis tiek krūvio poilsio derinimas jis privalomas turi būti. Kas dar gali padėti atsigauti po fizinio krūvio ir tą patį miego kokybę pagerinti? Tai turbūt dabar, kiek teko domėtis, numeris vienas, kas gali labiausiai pagerinti tuos vadinamos raumenų pažeidos simptomus, po kurių mus žiauriai skauda raumenis, tokie fiziniai krūviai, kurie daug šuolių darom, daug intensyvių pratimų ir tikrai mes esam tą pajutę. Čia lengvoji atletika daugiau. Nebūtinai. Ir funkcinės treniruotės to pačios. Taip. Tikrai treniruotės, kada yra labai staigus raumens ištempimas susitraukimas. Mes tikrai esam pajutę. Aš topinį pavyzdį duodu mokyklos laikus visiems prisiminti, rugsėjo mėnesį grįžtam po atostogų, puola kūno kultūros pamokoj testuoti. Kaip aš atsimenu, mes negalėdom juoktis, nes pilvo presas skauda, lipdom laiptais atbulom, nes keturgalvė šlaunies raumenis jie būdo nu, tokiam skausmingai būklei, kad tu negali nieko. Kaip? Kur mokyti? Kokia mokykla? Mokiausi puikioj mokykla, Jonavos Jeronimo Ralio gimnazija dabar yra. Puiki kūno kultūros mokytoja. Mūsų taip netastuodos. O žinokit, man buvo kūno kultūros mokytoja idealas, dėl to aš stojau universitetą. Tai aš už tai ją tikrai puikia kūno kultūros mokytoja. Bet aš galiu pasakyti, mes tikrai tą patyrėm. Ir norint sumažinti raumenų skausmą, tą profesionalų sportininkai dažnai jaučia po rungtynių, po varžybų. Tas skausmas mums paprasčiausiai neduoda normaliai atlikti kitos treniruotės, arba jeigu būna 2 dienas rungtynės ar varžybos, arba jos dažnai 2 per savaitę būna, kaip sakiau, atsigavimas labai svarbus, yra priemonės, kurios ir gerina miego kokybę, tai yra rūgščių vyšnių koncentratas. Vyšnios Montmorency arba ten tartar cherry. Yra maisto papildai, taip, superinis dalykas, norint pagerinti atsigavimą po raumenų pažeidos fizinio krūvio, po to krūvio, po kurio mus labai skauda raumenis. Mes žinom, kokias tai treniruotės, daug šuolių darai, daug neįprastų pratimų, kurie sukelia didelį stresą apkrovas raumenim. O kaip tas pats kretinas? Taip yra irgi. Taip, bet čia yra kitas dalykas, kaip papildoma priemonė, o rūgščios vyšnios tai yra antioksidantų savo sudėtį turintis produktas, didelį kiekį, kuris skatina. Tai yra mažina ląstelės irimo procesus. Ne, jisai antioksidantai jie neleidžia. Kas vyksta raumenyse, kada mums skauda? Ten vyksta uždegiminiai procesai. Mums reikia juos stabdyti. Kas stabdo, reikia arba šalimas gesina, taip, vienas iš priemonių, arba vartoti antioksidantus. Kuo dar yra gerai tos rūgščios vyšnios, jos irgi sukelia melatonino lygio padidėjimą. Mums vėlgi miego kokybė gerina. Jeigu taip jau apie papildus, man tu tiesiog, kadangi pats šiek tiek domiuosi. Ką manot apie gabą, jeigu kalbam apie miegą, nes kiek teko domėtis, irgi būtent dalyvauja somatropino gamyboje? Tai yra irgi produktas, kuris gali pagerinti miego kokybę. Tai irgi tai papildoma priemonė, kuri irgi gali gerinti to pačio somatotropino. Kuo geresnis miegas, kuo jisai gilesnis, kuo miego kokybė geresnė, tuo ir tikėtina bus didesnis kiekis augimo hormono išmetimo. Gal kas dar augimo to pačio hormono prisijungtų? Jo, tai va atsakau ir tos melatoninos. Okay, o dabar pradėjom kalbėti apie atsigavimą, tą va, būtent raumenų skausmas ir visą kitą. Ką manot apie kurkumino vartojimą?
Ciberžolė. Taip, superinis dalykas, kas dabar kuom kvepuoja. Jo, jo, tai yra turbūt viena iš vėlgi nuėsnių. Aš vis peržiūriu maisto, prapščiausiai ne papildus kartais žiūriu, bet maisto produktus. Taip, nes jie dabar daug kas keliavo į maisto papildus. Taip. Tai vat kurkuminas, ciberžolės sudėti esantis, irgi priskiriamas prie puikios priemonės, kaip atsigom priemonės stabdyti raumenų pažeidos simptomus, vat raumenų skausmų, uždegimo procesus, kurie vyksta raumenyse po intensyvių fizinių krūvių. Tai irgi nes jisai populiarėja, nes taip. Aš tiesiog matau iš sportininkų, iš klientų tenančių populiarėja. Ar žinote apie kiekius, kurie... Aš neatsiminsiu, bet tikrai yra rekomendacijos, šiaip yra puikus, nežinau, aš aišku sporto mokslo atstovė esu ir yra grinai svetainė sporto mokslo, sport science, kur jie moksliniais tyrimais paremti pateikia tokias apžvalgas. Nu, padaro paveikslėjus labai puikius. Tai ten gali rasti va, tų mokslinių rekomendacijų, kur labai gražiai susistemina naujausias mokslinės publikacijas ir labai priimtinai ir paprastai pateikia žiūrovui. Nu, paprastai. Neužbėgant labai stipriai visiems įvykiams žmonių, galiu pasakyti, kad ciberžolės kurkumino reikia naudoti nuo 1 iki 2 gramų. Vėl priklausomus, koks tas stiprus fizinis krūvis buvęs, nerekomenduočiau vartoti keletą valandų prieš ir po fizinio krūvio. Kad pradžiai pats kūnas, organizmas tvarkytųsi su visais uždegiminiais procesais, o paskui galite įsimėtyti ir svarbiausia, perkant kurkuminą atkreipti į tos vadinamus saponinus veikliąją medžiagą, kiek procentaliai būtų veikliosios medžiagos, tai dažniausiai galim rasti 98-96%. Tai vat, čia yra labai svarbu, manęs būna klientai klausia, ar aš galiu prieskonį naudoti, vat, kur partui nusipirkome. Tenais dažniausiai ne, visų pirma, kad veikliosios medžiagos būna tik tai pusė, arba dar mažiau. Koncentracija labai prasta, o kitas dalykas ir įsidėti arbatinį šaukštelį tos pudros į burną, nu tikrai nebūtų, kas nors bandė cinamoną įsidėti į burną. Lygiai tas buvo iššūkis cinamono. Tikriausiai daug kas tekė susidurti su to iššūkiu, tai sudėtinga būtų. Tai dabar jūs užsiminėt vieną paprastą dalyką, kad po treniruotės prieš, kad organizmas pats gebėtų apskinti. Tai yra dvi medalio pusės, va čia ir yra, yra labai svarbus dalykas žinoti, kada reikia naudoti, o kada visiškai nereikia kištis į tuos uždegiminius procesus vykstančius raumenyse. Galima dėti ir pliusą, ir minusą. Jeigu yra varžybinis periodas, jeigu tau reikia daryti arba treniruočių periodas, kada reikia daryti daug intensyvių treniruočių. Dažnai. Skausmas, dažnai. Aha. Skausmas tau yra trukdis, ne tik, kad skauda, bet ir raumenų funkcija yra pablogėjusi, ten galingumo, jėgos rodikliai kritę. Ir patinimas įvyksta, amplitudės judesio keičiasi. Tai yra blogas dalykas, kalbant apie varžybinį periodą arba intensyvės treniruotės. Bet jeigu tau visiškai nereikia būti kitą dieną arba dar kitą dieną superiniai formai, taip. Raumenų pažeida, raumenų skausmas, superinis dalykas, skatinantis baltymų sintezę, raumenų statybą. Taip. Tai yra vėlgi dar kitas svarbus dalykas, mes išmokinam patį organizmą apsiginti. Kartais, kai mes viską duodam organizmui arba viską ant lėkštutės pateikiam, už jį viską padarom. Čia kaip už vaiką viską padaryti. Būtent. Jisai gulės ir sakys, nu, valio, man nieko nereikia daryti. Ateis momentas, kai tu visiškai jam nieko neduodi, nepadedi ir sakys, o ką man daryti, aš nieko nemoku. Tada jis ir pradės greičiausiai. Būtent atsigavimo laikas labai išilgėja. Tu adaptacijos terminas superinis dalykas. Ne tik adaptuojasi prie krūvių, kuriuos tu taikai, bet adaptuojasi ir prie atsigavimo metodų, kuriuos irgi taikai. Tai nereikia visiškai kištis per daug. Reikia leisti pačiam organizmui pirmiausia išmokti apsiginti nuo tų krūvių, nes jisai vėliau, jeigu jam nieko neduos, sakys, aš nemoku. Tai jūs sakote, kad jeigu tai yra intensyvus sportas, intensyvės treniruotės, varžybinis laikotarpis, pasiruošimas varžyboms, arba turi dažnai būti geros fizinės formos, tuomet taip, reiktų tikrai pagalbos taip. Daug dažnesnės, taip. Bet jeigu jūs galite leisti kūnui natūraliai save apsiginti ir save saugotis, tada mažinkime intervencijas. Paliekam ramybei nieko. Kad pats išmoktų taip. Kovoti ir tvarkytis. Taip, taip. Kitaip mes sakau, padarysim meškos paslaugą. Jis pats negebės. Ir yra pliusų, kaip ir sakiau, baltymų sintezės, ką atina, raumens statyba. Čia vėlgi yra organizmas, aš visai ką sakau, iš prigimties yra labai tingus. Jis visai kas stengsis daryti, kad tik ne per daug, kad tik ne per, nu, nepersistengti. Jis išmoko, pasiekė adaptacijos lygį ir viskas. Aš įnervuosiu raumenis tik tiek, kiek man reikia. Aš išmoko, apskaičiavau. Ir mes turim taikyti visai, kad tu vadinamui stres faktorių, kažkokių naujų impulsų, kad jį vėl pažadinti tarsi. Tai va, už tai mes ieškom naujų treniruočių metodikų, apkrovų, kažką keičiam, nes jisai... Taip, treniruočių programas būna keičia. Būtent, mes, nes jisai išmoksta ir sako, viskas, aš jau galiu eiti ilsėtis.
Ir jisai visai, kad turi stengiasi atstatyti organizmą į homeostazę, įprastą būklę. Jis turi beproto daug mechanizmų. Paprasčiausias pavyzdys mums šalta, mes pradedam drebėti. Kas vyksta, rūmosi traukinė atspalduoja, išsiskiria šiluma. Taip. Jis bando save šildyti. Lygiai taip pat yra su atsigavimo procesais. Jeigu sakiau baltymų sintezės skatina raumenų pažydę, ten įvyksta mikroplyšimai skaudulėlių. Kitaip šnekant sunaikina. Ką jisai sako organizmas? Man reikia prigaminti daugiau, nes vėl tam kvaileliui užeis noras kažkada vėl mane ten su žaloti, tai jis prigamino daugiau. Taip. Čia taip pat yra ir su energetiniu substratu sukaupimu. Kada mes išsekinam glikogeną, pagrindinį energetinį substratą, duodam poilsio tas superkompensacijos fenomenas, jisai prikaupia daugiau. Jo efektas svorio metime tas pats, tik tai duok daugiau, viskas buf, į atsargą eina. Tai sakau, organizmas, kaip perpranti jo veikimo mechanizmą, viskas labai aišku, ką su treniruotėm daryti, ką su atsigavimu daryti. Tai vat, kalbant apie atsigavimą, jeigu gali leisti, kad tie raumenys skaudėtų, degtų, leisk, nes yra tam tikrų pliusų tikrai. Jeigu neturi laiko, daryk, kuo didesnį dėmesį skirka atsigavimą, jeigu greičiau atsigautų. Ką manot apie kažkokius tai tempimo pratimus, būtent dėl to pačio raumens atsigavimo? Taip, aš galiu pradėti galbūt nuo masažo. Tas yra labai populiaru, mes žinom N metų, kad masažas po varžybų, po treniruočių labai mėgsta. Masažą būdo visi sugulę ant masažinių stalų ir masažistai dirba. Jau nežinau, keletą metų, jau 10 turbūt metų iš eilės, labai aiškiai yra įrodyta, kad masažas neturi teigiamo poveikio raumenų funkcijos atsigavimui po intensyvių treniruočių. Ką gali mum padėti? Sumažinti skausmo pojūtį. Nu, gerai, man mažiau skaudės, bet funkcija tai neatsigauna. Ir dar kada daro intensyvų sportinį masažą, gali dar labiau sužaloti tos raumenis. Nu, masažas, matot, ir vėl uždegimą sukelia papildomą, būtent, jeigu stiprus. Būtent apie tą sportinį masažą kalbant, tai gali dar labiau pakenkti. Fascijų paleidimas ir visą kitą. Būtent. Ir va tas yra baisus dalykas, kad nu, tai ir nėra blogas dalykas. Daug kas iš tų sportininkų, kas įpratė metai iš metų taikytas masažas, tai veikia kaip placebo efektas. Jisai tiki, kad va, mane ten biški paglostys, pamaigys, man iškart bus geriau. Va čia suveikia ir mokslininkai apie ir kalba. Raumens funkcija neatsigauna, bet va, kažkodėl mažiau skauda raumenis. Ir čia veikia vėlgi psichologija. Tikėjimas, no, kaip paprastas dalykas, duos vitamino C, sakys, kad čia stebuklinga piliulė, tu iškart jėgų, čia gali, jo. Tai lygiai tas pats su masažu, tai vis dėlto veikia psichologija daugiau. O dabar sakykit, jeigu jau masažą palėtėm, kultūrizmas, sportas, kur daug iš tikrųjų yra mūsų žiūrovų, bičiulių, kultūristai masažą naudoja kaip po būdą pratemti būtent per naują tą raumens maišiuką, jeigu taip jau paprastai pasakius, kad tas raumuo turėtų vietos kur augti, tai čia viskas kaip ir gerai šitą vietą. Čia yra paprasčiausias. Jeigu toks tikslas. Taip, čia yra visiškai kitas tikslas. Aš sakau, masažas siekiant atstatyti raumens funkciją po skausmo netinka. Kit daug tikslų yra, kur gali padėti šiuo atveju ir amplitudės atstatymui po ilgos treniruo. Tai čia yra jau kitas tikslas. Bet atsigavimui po skausmo raumenų, kur sukelia, po pratimų, kur sukelia raumens skausmą, masažas ne. Bet yra daug gerų tikslų, kur gali padėti, kaip sakėt, amplitudė atstatyti raumens ilgio. Čia yra jau kiti niuansai. Taip, su trumpėjimais. Taip, čia tas pats ir su statiniais tempimo pratimais. Vat. Ilgalaikiais. Vėlgi tai raumens amplitudė, judesio amplitudė atstatyti, tinka. Aha. Bet prieš treniruotę, kada nori, pavyzdžiui, jeigu siekia sportinių rezultatų ir nori, kaip paskau, varžybinė veikla reikalauja labai staigumo, reaktyvumo, greitumo, galingumo, statinį ilgą laikį tempimo pratimai, kada tu tempi vieną raumenį. Nu, klasikai ilgiau negu 30 sekundžių. Taip. Tai atima iš tavęs. Staigumą, reaktyvumą, greitumą, sumažina jį. Mes prarandam savo vadinamąją, šiaip tai sako sprogstamo jėga. Klasikoje mes įprastai kasdieniai vadinam, bet šiaip staigioji jėga vadinama. Bet va tas reaktyvumas, staigumas, kaip sakoma, spiruoklės funkcija, standžios spiruoklės funkcija, mes prarandam, kada ilgai atliekam, va tempiam ilgai vieną raumenį ilgiau negu 30 sekundžių. Nes ten yra tokie mechanizmai raumenų vadinami raumeninių skaidulų karkasiniai baltymai. Ir mes juos paprasčiausiai ištampom, mes prarandam standžios spiruoklės principą. Jeigu mes norim būti reaktyvus, suspaudžiam spiruoklę, jeigu jinai yra standi, atleidus, jinai kaip šoka iš karto. Kada yra ištampyta spiruoklė, mes ją suspausim, nu, tai biškutė. Jo, tokia jau tam, jo, tampa. Jo, biškutė tokia. Tai va čia mes prarandam šitą standumą, sausgyslės raumens standumą, kada mes atliekam ilgus tempimo pratimus.
Jeigu mes turėjom jėgos treniruotę, po treniruotės statinius tempo pratimus, galim drąsiai daryti, norint atstatyti amplitudę. Jo. Bet jeigu pramankštoj darom, tai reikia išmesti, jeigu norim būti treniruotis, tai jeigu... Pramankšta turėtų būti, jeigu aš teisingai suprantu ir kiek pats propaguoju, tai tiesiog pramankštinti sąnarius, tas pačias raumenų grupės, bet jokių ilgų tempimų. Ilgų tempimų ne, yra tokie vadinami dinaminiai raumenų tempimo pratimai su užlaikymu raumens 2-3 sekundės. A, tokius trumpus. Jo, tik nepradėt daryti, ką vėlgi puikiai iš vaikystės iliustruoja pratimai, tokie balistiniai raumenų tempimų. Vienas, du, lankstymaisi, tokie vienas, du, staigus tempimas. Ai. Įsivaizduojate, tai balistinė, šitų reikia ypatingai vengti. Nes čia gali traumas reikia apšilimą. Dar labiau, jo, dar labiau priartina prie traumas. Kaip sako, įsivaizduojate, kad pramankšta turi atlikti kaip traumų prevencijos užduotį. Gali... Šiuo atveju dar labiau priartina. Nu, ten yra mechanizmai, kurie suveikia priešingai visiškai. Tai va, tai apie pramankštą kalbant, tai aišku, gal nueisim į šoną, bet tai yra tie vadinami rotaciniai judesiai, sąnarių sutepimo judesiai, vėliau yra širdies kraujagyslių sistemos darbingumo pakilimas, kvėpavimo funkcijos. Kaip širdies kraujagyslių ar kvėpavimo pakilimo, tikriausiai tas pats lengvas kardio galėtų būti. Tikrai taip. Ir aišku, yra kita užduotis, labai ką dar gali, ką duoda pramankšta teigiamą efektą, tai yra raumenų temperatūros pakilimas. Kas labai aktualu greitumo galingumo atstovams. Ne jėgos, bet jėgai temperatūra, sako, neaktuali, bet greitumo, staigumo, galingumo treniruotėj labai svarbu, kad raumuo būtų pakėlusi jo temperatūra. Čia yra pramankštos vienas iš uždavinių būtinų. Kodėl tai yra aktualu? Todėl, kad raumuo pasidaro žymiai greitesnis, pakėlus raumens temperatūrą. Mhm. Jis reaktyvesnis pasidaro. Bet čia kalbant apie tai... O kaip ta raumens temperatūros pakilimas? Ar mes kalbam apie tai, kad drabužiai kažkokie galėtų padėti? Gali būti taip. Pat su pramankšta yra taip. Yra kaip svarstyklių lėkštelės. Ant vienos efektyvumas, ant kitos ekonomiškumas. Jeigu tu ilgai bandysi atlikti pramankštą, daug pratimų darysi, sieksi pakelti temperatūrą raumenų, tu prarandi ką? Energiją, kuri tau bus reikalinga varžybinė veikloje. Jeigu tu taupysi energiją, bandysi trumpiau daryti, prarasi efektyvumą. Taip nepakelsi raumens temperatūros, prarasi greitį didesnį, nes tu gali, pavyzdžiui, vertikalų šuolių aukštį pagerinti 17 cm, pakėlus raumens temperatūrą 8 laipsniais. Oho. Taip. Ir tai ypatingai svarbu, kalbant apie greitumą, galingumą. Ir va čia tada sprendžia, kaip padaryti ją, kad mažiau energijos išikvotum, bet nebūtų labai efektyvi. Aišku, drabužiai gali padėti, termo įvairūs. Kompresiniai termo. Taip. Čia vadinas pasyvų šildymas. Tu gali savo padėti. Yra, aišku, aktyvų šildymas, fizinių krūvių pagalba. Bet vėlgi tas krūvis, kada tu sieki pakelti temperatūrą, turi būti neintensyvus, aerobinis. Ir labai aiškiai įrodyta, aš visai ką studentui klausiu, kaip jūs įsivaizduojat, kiek laiko reikėtų atlikti tą kardio įvadinę aerobinio krūvio darbą pramankštos metu, taip, kad pakeltų raumenų temperatūrą optimaliai. Tai atsakymai būna įvairūs, bet šiaip labai aiškiai rodyti, 10 minučių užtenka. Jeigu mes nekeliam intensyvumo ir atliekam trumpą aerobinį darbą, nedidelio intensyvumo, per 10 minučių pakyla temperatūra raumenų ir jinai, jeigu nekeliam intensyvumo, vėliau nedidėja. Tai koks tikslas toliau? Nėra tikslo, mes tik tai įkvosime energiją. Temperatūra aukščiau nebekils. Tai vat, kitas dalykas padėti, reikia apsirengti šiltai, termo, drabužėlį ir tu gali sutaupyti energijos, išeikvot mažiau energijos, bet efektą gauti didesnį. Supratau. Tai vat, grįžtant prie vis dėlto prie to pačio atsistatymo, kas yra temos, šios dienos tema. Raumenų šildymas, šaldymas. Kaip čia, kas veikia? Po treniruotės yra įvairios metodikos, kas susijęs su vandeniu. Šaldymas, idealiausias variantas siekiant stabdyti uždegimą, kada žinai, kad padaryt tokią treniruotę, po kurios skauda raumenis. Būna, nežinau, ar Lietuvoje populiaru, bet esu tikrai matęs užsienio sportininkus lendant į visokias ten ledo vonės. Į ledo vonės. Jo, ne, ledukų prisipila į vonę ir jau ten... Tai čia tas pats, kadangi vanduo turi būti, sviruoja nuo 10 iki 13 laipsnių. Į tą vandenį pripila ledukų, kad greičiau išgauti tą šaltą vandenį. Tai yra tokia metodika, kuri paprasčiausiai tau dega raumenis, tau ką reikia gesinti. Šaldymas bet efektyviausias. Tai turėtų, jeigu šaldymas, sakote, efektyvu, tai kiek laiko po fizinio krūvio tai turėtų būti daroma? Tai iš karto po treniruotės. Grįžus? Netgi negrįžus. Tu, pavyzdžiui, baigiai treniruotę, atstatys skysčius. Jo, aš suprantu, atstatys skysčius. Kiek laiko būtų
optimalu ir naudinga? Taip, kiek laiko šaldyti? Taip. Tai yra iš tikrųjų 10-13 laipsnių vanduo. Bet čia principė, ai, 10, tai čia mums užtektų kaip ir natūralus mūsų krano vanduo yra 8 laipsnių. Taip, bet reikėtų šaldyti pagrindę tas raumenų grupės, kurios ir dalyvavo treniruočio procese labiausiai. Šaldėm viršų. Tai visas ir lindi? Su visu lindimu reikėtų labai atsargiai. Vis dėlto vyrukam ypatingai reikėtų vengti tų viso lindimo. Prostata, elementariai prostata reikėtų, geriausiai yra lokaliai šaldyti. Tai kaip manot šitie mūsų dabar ruoniai, kur čia populiaru, jau dabar ledas dedas ir suprantat, lenda į ten tos aš, ruoniai, žinoma, jie labai daug metų palengva pratinasi. Aha. Jeigu tu įmestum žmogų, kuris niekada nebuvęs eketėj, nu, jam tikrai būtų ypatingai didelis šokas ir jisai tik įbėgtų ir išbėgtų. Tai tas vienkartinis galbūt jam didelio efekto nebus. O bet iš pirties? Iš pirties. Vėlgi, tai jeigu žmogus bandęs ne vieną kartą, viskas nu, bet jis bandė gal ten prieš 5 metus. Aišku, reikia labai atsargiai, kontraindikacijos vadinamos, ne visi gali, žmonės, kurie turi problemų su širdies kraujavimo sistema, reikėtų vengti, nes kas įvyksta, ten įvyksta kraujavimo susitraukimas, intensyvus, po to išsiplėtimas. Tai tie, kas turi problemų su širdele, tikrai nerekomenduočiau rizikuoti. Ir taip. Dabar apie šaldymą. Taip. Šaldymas tai yra pats populiariausias, efektyviausias būdas stabdyti uždegiminius procesus, tai yra, kad mažiau skaudėtų raumenys. Kontrastinis dušas, kada mes keičiam šiltą šaltą, tinka po neintensyvios treniruotės. Ką todėl daro kontrastas? Aha. Skatina kraujotaką. Gali išplauti greičiau susikaupusius metabolitus ir šaltinius produktus. Turėjai, pavyzdžiui, ilgą treniruotę, bet nelabai tokia, kada intensyvumas maksimalus. Turėjai ilgą, nu, aš nežinau, turbūt galbūt, gal ir tiktų funkcinės tos pačios treniruotės, kur nebuvo. Jėgos sportininkai turi dažniausiai po porą valandų trunkančias minimum treniruotės. Ar jam tiktų? Viskas priklauso nuo intensyvumo. Jeigu treniruotai buvo maksimalus intensyvumas, kur raumenys dirbo 100% intensyvumo. Bet jie žinot, ten jėgos ar tai trikovės sportas, jie ten mažai priėjimų daro, tu daug ilsisi, ten tas pats prabuvimas sporto treniruotai jis būna ilgas. Aš nekalbu apie apšilimus ir visą kitą. Tai principė gal jiems tada tiktų? Šitie tiktų šaldymas. Nes pats pratimo atlikimas yra labai intensyvus. Uh-huh. Ilga treniruotė vien dėl to, kad jie ilgai ilsisi. Jie kiekvieną pakartojimą ateina ir daro maksimaliai. Taip, maksimalus. Tai čia tiktų šaldymas, uh-huh. nes raumuo patiria maksimalias apkrovas. Bet kada dirbi, vadinamoje, 75% intensyvumu, bet ilgai, uh-huh. tai kaupiasi metabolitai. Ilgai mes kalbam apie kokį laiko tarpą? Gali būti, kad tas darbas truko ilgiau negu, pavyzdžiui, kad ir 20 minučių, 15 minučių, 30 minučių, bet darbas, nu, va, tos treniruotės, grupinės treniruotės, kur tu darai intensyviai, bet intensyvumas yra, vadinamas, submaksimalus, 75-80%. Po tokios treniruotės tinka kontrastinis dušas, kad greičiau suaktyvintų kraujotaką, išplautų susikaupusius šaltinius produktus. Ar galite pasakyti mūsų žiūrovams trumpai, kas yra kontrastinis dušas, nes tikrai ne visi tai žino? Kontrastinis dušas, tai yra, pirmiausia, tu šaldai vandeniu, tuo pačiu 10-13 laipsnių vandeniu, 30 sekundžių, uh-huh. ir tada šiltų vandeniu, tai yra, nežinau, vanduo ten neverdančių, bet karštų vandeniu, vėlgi 30 sekundžių, ir taip kartuoju 3 serijas. Šalta, karšta. Uh-huh. Šitas bet iš karto įlindė, ar prieš taip šį, nes man atrodo, reiktų prieš tai truputį apsiprausti. Taip, va čia ir yra toks dalykas, tu gali prieš netgi kaitaliot, gali einant prieš dušą, pirmiausia, tu padarai atsigavimo viską, ką reikia, o po to jau ramiai prausiesi. Tai reiškia, padarai kontrastą, o toliau prausiesi. Va šitaip efektyviausia būtų. Taip. Tai kontrastas tinka po neintensyvios ilgesnės treniruotės, šaldymas tinka po labai intensyvios treniruotės, kur dirbai raumuo dirba maksimaliai. Kas dar susijęs su šaldymu? Kryo kameras. Žinom. Bet tai Lietuvoje mes mažai turim tokių. Lietuvoje mažai, teko ir pačiai išbandyti. Lygino efektą, kas geriau, ar šaldyti lokaliai raumenis su vandeniu, ar lysti kamerą. Tai vis dėlto efektas geresnis buvo šaldyti raumenis lokaliai. Nes kada į kamerą įlendi, efektas pasiskirsto po visą organizmą ir jis taip, ir gaunasi mažesnis. Būtent. O kaip dėl šildymo dabar, žiūrėkit, pirties ir taip. Daug teko visko domėtis apie tai yra skirtingų nuomonių. Žinokit, pirtis kaip atsigavimo priemonė gali tikti tada, kada turėjai visiškai neintensyvę treniruotę, aerobinę, pavyzdžiui, aerobinio tipo treniruotę. Uh-huh. Bet reikia priimti, kad pirtis priimama organizmo reakcija būna tokia, tarsi tu ir darėjai dar toliau treniruotę aerobinę. Širdies kraujavimo sistema patiria
intensyvų darbą, prakaituoji, netenki mikroelementų. Tai yra jos būtina atstatyti, čia faktas. Tai taip, bet tai yra organizmai kaip papildomas krūvis, reikia priimti irgi. Bet tai tinka pirtis, kai turi, pavyzdžiui, neintensyvų laikotarpį, atsigavimo viškai. Varžybiniam periode pirties reikia vengti. Ką pirtis padaro, atima raumenų tonusą? Aha. Mes šito netorim vengti varžybiniam periode. Vėlgi, mažėja jėga. Aš esu girdėjęs, kad pirtis teigiamai veikia, nesu girdėjęs, kur straipsnis suskaitęs, aišku, ne Lietuvoje, apie sportininkai, kurie augindami raumenis naudoja pirtį kaip būdą. Ten yra tam tikrai ciklais. Turbūt jau visiškai specifika, nekalbant apie atsigavimo, bet kaip pastimuliuoti tam tikrus treniruočių. Jo, aš kalbant apie atsigavimus, tai nežinau dėl treniruočių stimuliavimo naudojant pirtį, bet apie atsigavimą. Jo, tai apie atsigavimą. Atsigavimo tai pirties nėra. Varžybiniam periode, treniruočių intensyviam periode tikrai ne. Šiaip tai yra, reikia suprasti, kaip relaksinė tokia visiškai. Prasivalymą, detoksikaciją, būtent, puikus reikalas. Skatinant pasyvę dehidrataciją, ką mėgsta sportininkai. Tik skyšinių užmirškite. Jo. Elektrolitų, mineralinis vanduo. Taip, tikrai taip. Ir jokio alaus nesineša į pirtį. Taip. Nes tai galas. Vat jeigu kalbant apie atsigavimą ir apie alų, tai labai gražiai mokslininkai pateikė. Idealus ir realus atsigavimo protokolas po rungtynių. Tai po rungtynių idealus yra skysčio atstatymas, angliavandeniai, baltymai, taip, ten antioksidantai, šaldymas, maistas, miegas, viskas. O realus kartais būna taip, kad praeina visą tą ciklą ir po to būna fiesta. Ai, ir įsivaizduoja, kad jo, alus, po kokių finalų. Jo, ir toks tikėjimas yra, kad alus, nu kažkai tokio. Bet liūdna, kad ties vienu bokalu kartais nesustoja. Ir labai aiškiai tyrimai rodo, kad ir alaus bokalas yra, tai nėra puikiai priemonė atsistatymui. Tai nėra puikiai priemonė atstatyti mikroelementus, ką kalba B grupės vitaminai, bando ieškoti. Ir tie nedideli kiekiai alkoholio bando pritemti. Tai vis dėlto jie labai neigiamai veikia sportinio darbingumo rezultatus. Vyrams visai tas pats fitoestrogenų išsiskyrimas, prolaktino, moteriškų hormonų augimas ir visa kita, tai čia taip turi daug neigiamų poveikių. Taip. Aišku, dėl kiekiai. Ten gal jeigu tikrai užsibaigtų vienu bokalu, nu, kartas gal. Taip ir sako. Bet neatsigavimo čia, tiesiog. Būtent. Tai va, tas atsigavimo protokolas, koks kartais būna realus, jisai labai neigiamai veikia į atsigavimo procesus. Žinot, mūsų paskaita eina į pabaigą pabiškiau, bet mes praleidom vieną iš antroje vietoje buvusių temų maistas. Aha. Mes šokom pirmą apie. Taip, apie atsigavimą patį, ja, apie maistą. Ką sako mokslininkai? Po treniruotės, po varžybų, po rungtynių yra vadinamoji auksinė valanda. Kiti sako, netgi auksinis pusvalandis. Vadinasi, per tą laikotarpį, po intensyvios treniruotės, po intensyvaus krūvio, turim pateikti pakankamą medžiagų kiekį, siekiant pagreitinti atsigavimo procesus. Arba tą pačią baltymų sintezę ir raumens statybą. Tai vat, kartais sportininkai baigia treniruotę, ai, važiuoju namo, nusiprausi, kol čia grįšiu namo, jau žiūrėk, 2 valandos praėjo. Visi procesai būna jau sulėtėję. Ypatingai intensyvi baltymų sintezė raumens statyba. Jūs manote, kad vis dėlto tas vadinamas langas, jisai iš tikrųjų egzistuoja? Tikrai taip. Netgi yra tyrimai rodyta, kad po treniruotės, suvartojusi pakankamą kiekį angliavandenių ir greitai, atsiprašau, baltymų ir greitai skylančio angliavandenių, mes galim baltymų sintezę padidinti 400%. Wow. Tai ir žiūri daug. Pats pasisavinimas padidėja daug kartą, ne? Suintensyvinam pačią raumens statybo procesą. Kodėl reikalingi greitai skylantys angliavandeniai? Anksčiau tikėjo ką? Po treniruotės baltymai. Baltymai. Taip. Atsirado vėlgi tą, kad angliavandenių. Kodėl greitai skylančių angliavandenių? Skatina insulino išsiskyrimą, kuris pagreitina nunešimą baltymo. Būtent. Tiksliau sakant, rūgščių. Būtent. Perneša ten, kur reikia greičiau. Kaip pasakau, plytų nuveža greičiau į tą raumenį, kur reikia statyti. Statybinės medžiagos. Jo, aš labai paprastai vėlgi sakau su statybininkais. Po treniruotės pilna statybininkų visi laukia, o plytų tai niekas netveža. Nu ir ką, ir jie prastovė, ir po to įsiskirsto. Tai va ta mytyba po treniruotės, sakau, arba pusvalandis, vieni sako, kiti sako, auksinė valanda, tai mes galim ypatingai suintensyvinti atsigavimo procesus. Po treniruotės mytyboje tikriausiai riebalai nėra geras reikalas. Tikrai taip. Turėtų būti lėsesnis baltymas. Taip. Ir, kaip sakėt, greitai skylantis angliavandeniai, šiuo atveju galėtų būti tai ryžiai greičiausiai. Žinokit, yra labai geras dalykas. Žiūrėjau visą lentelę, yra datulės, auksinis dalykas. Nu, vaisiai apskritai. Jo, pati aukščiausia glikeminį indeksą turintis produktas, tai yra datulės. Ir tu daug nesuvars, bet labai dėl kiekį greitai gausi, greitai skylantis angliavandeniai. O ką manot apie, dabar yra, nežinau, ar teko domėti, ar girdėti, yragi dabar ir tie patys papildai vadinami, miltelių forma, tie patys angliavandeniai.
Aišku, galima imti pačią paprasčiausią formą, kaip kokį nors dekstrozę, bet yra dabar ir vitargo, ir klastinis dekstrinas, tos naujos formos, kaip jūsų nuomonė apie jas? Nenoriu reklamuoti, aišku, bet šiaip tai buvo vitargo turbūt vienas iš pagrindinių maisto papildų patreniruotės, mes tikrai dirbom su aukšto meistriškumo sportininkais. Papildai vat ir yra skirti papildyti mitybą. Tai faktas. Jo, ir čia sportininkai, kurie turi intensyvius fizinius krūvius, jiems tai yra pagalba, nes tu tiek nesuartosi maistinių medžiagų. Tai vat gauti tiksliai apskaičiuotą dozę baltymų ir kurių sudėti jau yra įdėta greitai skylančių angliavandenių. Tai... Arba kombinuot galim. Taip, kombinuot. Paimkim tą patį proteiną vadinamą, milteliai, sudėjom į gertuvę, susimaišėm, išgėrėm tam tikrą kiekį. Taip. Tai va čia... Kaip teisingai tada pasiskaičiuoti, ar čia yra kokia paslaptis? Ar... Paslaptis pagal kūno masę, paprasčiausiai. Aha. Ir tai yra turbūt, žinant, kada tu turi intensyviai treniruoti. Ir reikia žinoti dar kada, jeigu tu tikrai nori statyti tą raumenį, padaryti treniruotę greitumą, maksimalaus greitumą, mes trumpų nuotolių bėgikus treniruojam. Taip. Padarėjai superinę treniruotę ir tu nori, kad tokį raumenį statytų. Vadinasi, tada ir tu turi duoti tų statybinių medžiagų daugiausiai. Tai ir tada pasiskaičiuoji pagal kūno masę. Kaip tą padaryti? Ant pakuotės turbūt būna parašyta, mes geriausiai, mes šitaip, labai elementariai, paprasčiausiai. Žinokit, aš jeigu taip atvirai tų pakuočių daug čiupinėjęs, visi skirtingas formulės savo rašo. Ten... O kaip jūs? Nu, dažniausiai mes, aš asmeniškai naudoju tai gramas angliavandenių kūno kilogramui. Tikrai nemažus kiekius angliavandenių suvartoju. Baltymo gaunasi irgi koks pusę gramo kūno kilogramui, kažkas tokio. Po fizinio krūvio valandos laikotarpyje. Ar teisingai darau? Kaip manos? Nu, valandos laikotarpyje superiniai. Šitas yra labai geras dalykas, tas išdėstymas. Tai kaip ir sakiau, valanda, tai pats procesai. Aš ko nepaminėjau, pats asmeniškai dar truputį, nu, tiesiog dirbu su treneriu. Ir treneris pritaikęs tokią metodiką, žinau, kad su daug kuriais dabartiniais sportininkais, jaunas treneris, Ovidijus Ringys, galiu paminėti, tikrai tobulėjantis, stipriai atneša tas naujoves. Mes per patį irgi fizinį krūvį, treniruotės metu irgi geriame klastinis dekstrinas, yra dar naujesnė angliavandenių forma, jinai panaši šiek tiek į vitargo, bet jinai yra dar labiau išgrininta, dar mažiau apkrauna virškinamąjį traktą, dar geriau nukeliauja į glikogeno atstatymą, tai mes per pačią treniruotę, po 20 minutės maždaug treniruotės, pradėm gerti savo litrą vandens su irgi tais pačiais angliavandeniais ir amino rūgštėmis, bet būtent platesnio spektro, vadinamos essential amino acids. Jūs iš karto papildot jau fizinio metu. Jo, mes jau nešam į raumenį iš karto ir paskui valgom, nu, arba geriam. Taip, taip. Nu, čia jau metodikos specifinės tikrai. Bet kaip jūs manot pati šitą metodiką? Jūsų nuomonė, kaip mokslininkės? Aš nesu stipri mitybos va šitoje srityje, aš tikrai, sakau, daugiau į atsigavimą, nei patį treniruotis procesą, ką. Tai manau, kad tie, kurie orientuoti į rauminės masės auginimą, tai turbūt ta metodika yra visiškai tinkama, kada tu jau treniruotės proceso metu, tu visai kai jau duodi tų statybinių medžiagų. Taip, kad tos tai, visus jo, procesus tiesiog. Manau, kad tuos procesus suaktyvina. Faktas, kad tai netinka žmonėm norintiems numesti svorio. Jo, žinoma, čia koks tikslas yra, ko taip, tu sieki. Taip. Tai va už tai tos metodikos skiriasi. Kaip sakiau, mano metodikos mytyba ir taip toliau orientuota į greitesnį atsigavimą, galbūt po treniruotės arba į tikslą, ko tu sieki. Jeigu tada grįžtam po atsistatymo, kaip minėjote, valanda ar iki dviejų gali žmogus užtemti? Kiek tas iš tikrųjų tas laikas, tas langas? Turbūt langas, aišku, galim sakyti visiems čia individualu, treniravimo principas pradinės individualizacija, bet turbūt ir klasika. Skaičiuoti? Po treniruotės pabaigos, baigiai treniruoti. Kitas eina dar pusę valandos tamposi. Čia turbūt jau neintensyvus darbas. Jau reikėtų nuo intensyvus darbo pabaigos. Baigiau. Taip, nes ta baigiamosios treniruotės dalis būna tikrai neintensyvi, tempimo pratimai. Jau tu turėtum skaičiuoti, kad tai jau yra. Netgi tempimo pratimo metu tu jau gali atstatinėti, tu gali gurkšnuoti, nedarai intensyvus darbo. Jeigu gurkšnoji, nes kiti valgo. Būtent. Ne, apie gurkšnojimą kalbu. Tai į tuos vadinamus kočiokus, oldschoolinius, kur ten jis iš karto po treniruotės bėga ir šindelio ryžius valgo su ištieną, nereiktų juoktis. Tikrai taip. Nes nu, jie daro darbą. Jie kitaip papildo. Tai žiūrėkit, tada vis dėlto tas langas. Taip. Kokio jis... Valanda, o dar superinis dalykas turbūt pusvalandis. Nes visi procesai ypatingai suaktyvėja po fizinio krūvio. Jeigu mes norim, kad tie procesai ir vyktų daug intensyviau, greičiau, tai mes vis dėlto ir privalom, kiek galima greičiau stengtis atstatyti prarastas maistinės medžiagas. O kaip mityba turi atrodyti ir likusioje dienoje po fizinio krūvio? Čia dažnai būna toks labai sudėtingas dalykas, jeigu treniruotės vėlai vakare.
O, čia tai labai. O, čia būna labai sudėtinga ir sako, tai ką, grįžus namo prieš einant miegoti, man dar kirsti kepsnius ar dar kažkas. Aišku, mes visai, ką sakom, sportininkų duona yra angliavandeniai. Kaip be būtų, tai yra glikogeno papildymas pagrindinio kūro. Tai vis dėl to vakare reikėtų, norint skatinti melatonino to paties skirimą, tai yra kalakuto krūtinėlė. Ta tokia produktus pasirinkti, kurie yra, aišku, ne riebus. Balta žuvis. Balta žuvis. Tai angliavandeniai galėtų būti patys makaronai, kažkas tokio, tai kaip sakau, sportininkų tai yra duona. Bet vėlgi tą laiką įvertinti reikia, tikrai prieš einant miegoti negali prisikirsti. Tas treniruočio... Arba teks miegą nukelti. Miegą nukelti augimo hormono kiekį mažesnė. Ne, tai tada... Taip, nu, vėlgi, tada miego, čia... Miego turėtų būti tikriausiai 7-8 valandos bent jau. Priklauso nuo treniruočio apimties. Jeigu labai išaugo treniruotės, rekomenduojam ir 10 valandų miegoti. O. Apie popiečio mėgelį nekalbėjom. Mm. Tas pietų mėgelis, superinis dalykas. Bet čia mažai kas gali suoleisti. Kobanių sportiškų atstovai labai tą mėgsta. Jo, bet čia turi minį, kad apsit tokį savo malonumą leisti, tu turi gyventi tą daugiau tik sportu, nes nu, jeigu esi dar dirbantis dieną, kokį darbą, tai tu ten, atsiprašau, direktoriu, aš dabar pusvalanduką ant sofutės. Reikia pasidžiaugti, kurios įmonės turi savo. Aš jau dabar populiarėja tas vadinamas. Taip, tai tas nepingas, jisai apie aukštą meistriškumą tikrai labai populiarus krepšininkų tarpe. Žinau, kaip ne tik tai. Taip, karate, pavyzdžiui, tyrimas darytas. Visi sportai, žinau, kad man to apie tai šneka. Jo, tai labai atsigavimui didelės įtakos ir bendrai darbingumui turi. Supratau. Ar kažką praleidom? Aišku, tie tokie specifiniai dalykai, kaip volavimą dažnai labai mėgsta, ne? Mhm. Tai volavimas yra labai populiaru, prieš treniruotę, po treniruotės yra skirtingi tikslai, prieš treniruotę fascijų aktyvinimas, po treniruotės tai yra priimtina labiau kaip savimasažas labiau. Tai vėlgi didelio efekto atsigavimui galbūt ne, ten aišku, jau spazmuoti raumenis, arba tonus, atleisti, taip iškuti, tai irgi nėra blogai, bet didelio labai efekto iš to tikėtis nereikėtų. Aš kiek bendrauju su sportininkais, tai sakoma, kad valaimą iš jūsų reiktų atskirai pastaryti, kaip vos neatskirai treniruoti. Jo, nes tai vis dėlto įtaka raumenims. Čia kaip ir masažas, kai atskirai darom. Taip. Nepuolam po fizinių krūvių bėgti. Būtent, būtent. Ir tas volavimas, tai irgi yra specifikos, yra ir dozavimai skirtingi, kur tu pažiūrėsi vienam straipsnį vienai, prašau kitai, bet vis dėlto tai reikia priimti kaip savimasažą. Taip, suvaldau. Kas dar? Kas dar? Ką dar galėjau praleisti? Kokie auksiniai Aha, kiaušinukai. Šiaip auksinė tokį, ką neįprastos tos netradicinės, tai akupunktūra, čia, okay. labai nėra. Tiek neišsiplėskime. Taip, taurės tos, ką mes matom sportininkai, kurie dedasi, bet čia jau yra fizioterapeutų darbas, čia jau specifika, ko tu pats, bet turbūt pagrindas, kad pats sportininkas turi būti suinteresuotas, kalbant apie atsigavimą, ne tik apie treniruotę, nes treneris mato, kiek 2 valandas treniruoti sportininką. Visas likusios valandos priklauso iš esmės nuo pačio sportininko, nuo jo bendravimo, supratimo apie tai, ką tu įdedi treniruoti, kad labai svarbu yra atsigavimas, ką tu veiki po treniruotės. Tai va šitą reikia dalykai irgi vertinti ir ką mes patiriam, kad reikia dar vieną niuansą. Dienos eigoje mes juk patiriam labai nemažą dėlį krūvį. Stresinį krūvį darbe, įtampą ir Stresas, jo, mes ateinam į treniruotę ir tikimės, kad mes galėsim padaryti tokią pat intensyvę treniruotę, bet tas stresas, tas kortizolis, jisai neigiamai Ar veikia. Ar galima su juo kovoti? Jūsų nuomonė? Aš turiu savo nuomonę, jūsų nuomonė. Mes to negalim išvengti, su juo sukovoti, nu, aišku, kad treniruotė tam puikiai tinka. Jeigu taip grįžtume prie sporto... Čia kaip meditacija. Čia meditacija, kortizolis, streso hormonas, jis yra priešingas bet, matot, vėl, testosteronai. Stiprios treniruotės metu vėl išsiskiria tas pas kortizolis. Taip, bet reikia jėgos treniruotės, superiniai veikia šiuo atveju ir kaip priešingas hormonas, testosteronas, kortizolis, jis užgesina. Jo, jie va tokie svarstyklės visai, ką viens čia, tada taip. Tai šita sportas gali padėti sumažinti streso lygį. Yra toks papildas. Papildas, gal jūs žinot? Nu? Žinau, jo, toks ašvaganda vadinasi. Aha. Jis būtent padeda reguliuoti, ne tai, kad mažina būtent stipriai tą kortizolį, bet jis padeda sureguliuoti streso hormonus. Jisai padeda sureguliuoti balansą. Jisai vartojamas, jis yra augalinis. Taip pat aš norėjau klausyti, pavadinimas toks indiška. Jo, indiškas Va. Augalas, taip. Visiškai augalinis, vėl reikia visą atkreipimės į koncentraciją, į žaliavą, kaip ir visų augalinių papildų, būtent jisai Mes taikome, naudojame po fizinio krūvio iš karto,
Nes dažnai pajuntame, kad po stiprios treniruotės, tarkim, dinksta apetitas vadinamas. Mm-hmm. Ne? Tai va šitas reikalas, vėl kortizolis kyla, apetitas mažėja. Būtent ašvaganda šitas augalas, jisai padeda mažinti. Ir paskui dienoje palaikyti, net nesportuojant kasdieną su juo gyventi, tiesiog kaip su papildu, augalinis papildas, kaip minėjau, tikrai padeda išlaikyti ir išlikti ramesniam. Iš tikrųjų pats pajunti darbinėse situacijose, kad tu tiesiog lengviau reaguoji į stresą. Nu, mažiau. Super. Jo, žinau, kad tikrai papildas, jisai augalinis, neturi kažkokių savo saidų, jo, šalutinių, tai iš tų vietų tikrai ne tik sportuojantiems rekomenduojam, bet tikrai žmonės, kas išbandė, tikrai grįžta su gerais komentarais. Tai sportininkai irgi, kas susidurite su stresu, o susidurime su stresu visi, rekomenduojam. Super. Profesoriam irgi turėtų padėti universitetas. Aš tai iš vis reikia susirašyti. Jo. Čia mes be streso neišvietas. Aš įkitą filmavimus atvešiu duonų. Nu va, gerai. Išbandysite, paskui galėsite to pasakoti, ar tai veikia. Superinis dalykas, jo, streso pakanka. Tai vat, prašokom tada apie atsistatymą pagrindinius, dar kartelį, jeigu galim, priminkim žiūrovom pagrindinius momentus. Tai yra miegas, teisingai? Miegas, tinkama mityba, laiku parinkta tinkama mityba. Ir aišku, požiūris ne tik į pačią treniruotę, bet į patį procesą. Treniruotė, atsigavimas, viskas krūvoje ypatingai svarbu. Taip, ir fizinis krūvis, aišku, tai žinom. Teisingas parinktas trenerio. O ten visi kiti dalykai, papildai, pavyzdžiui, daug kas klausė, papildai aš pridėčiau jau prie maisto. Taip. Nes būtent papildai negali atskirti atskirai savo naudos dėl atsistatymo, būtent maistas, o ko trūksta iš maisto, mes tiesiog palenginom papildų pagalbą, padedame. Teisingai. Taip, visiškai. Dėkui Jums už šią mūsų paskaitą, naujas projektas ir Jums žiūrovai linkiu gerų žiūrėjimų. Tikrai bus dar viena ir tikiuosi galbūt ne viena. Lauksime baisiai komentarų po šią laidą. Rašykit komentarus, kad suprastume, ar jums patinka tokio turinio laidos. Nes norisi kažką atnešti naujo, norisi pateikti daugiau informacijos plačiai visuomeniai. Ir jeigu susilauksime daug gerų atsiliepimų, tuomet pažadame, kad bus daugiau turinio ir sporto universitetas priims dar arčiau, galbūt dar daugiau visko sužinosime. Galbūt ir su kitais dėstojais pavyks pasišnekėti ir pabendradarbiauti. Ačiū. Dėkui už skirtą laiką dar kartelį. Bičiuliai, laikai ir iki kitų kartų.